Antanas Sutkus išsiskiria gebėjimu užmegzti ypatingą emocinį ryšį su savo fotografijų herojais. Nuotraukose jis subtiliai perteikia psichologinės būsenas ir kasdienės akimirkas. Sutkui svarbiausia atskleisti savo modelių žmogiškumą. Kartu su Romualdu Rakausku, Aleksandru Macijausku ir kitais žymiais Lietuvos fotografais Sutkus suformavo savitą fotografijos kryptį. Ji vadinama Lietuvos fotografijos mokykla ir yra siejama su vakarų humanistinė fotografija. Humanistams buvo svarbu kalbėti apie esminius žmogaus išgyvenimus – gyvenimą ir mirtį, meilę ir vienatvę, šventes ir kasdienybę. Sutkaus kadrai išduoda, kad socialistinės visuomenės pažanga yra sumeluota, atskleidžia elementarios gerovės stoką. Tuo metu tai liudijo tikrą drąsą. Dėmesys tradiciniai lietuviškai gyvensenai ir kaimui taip pat buvo pasipriešinimo tarybiniai santvarkai forma. 1965 metais Sutkus lydėjo bei fotografavo Lietuvoje viešėjusius filosofus Žaną Polį Sartrą ir Simoną de Beauvoir. Šios nuotraukos išgarsino menininką ir už Lietuvos ribų. Ilgą laiką Sutkus buvo ir organizuotos Lietuvos fotografų veiklos lyderis. 1969 kartu su bendraminčiais įsteigė Lietuvos fotografijos meno draugiją. Pirma tokia Sovietų Sąjungoje. Su pertraukomis jai vadovavo iki pat 2009. Ši organizacija turėjo didelę įtaką Lietuvos fotografijos vystymuisi. Šiandien Sutkus daugiausiai dėmesio skiria savo archyvui. Jame daugiau nei milijonas negatyvų.